Labą dieną, ponas Algrinai. Ar yra šiemet bent menkiausia galimybė išeiti į trasą? O papasakok truputį apie šitą BMW, kas čia per daiktas? Kad aš nelabai žinau. Kiek ratų važiavai su ja? Tris kokius gal. Užteko, šiaip suprast, kas per mašiną. Nu, iš tikrųjų, ten apie 360 arklių, sveria apie toną 200. Tai greičių dėžė standartinė, važiuoklė pilnai sportinė. Šiaip patrodo kaip gan neblogas daiktas sportinis. Davė laikosi, kad tave, žinau, kad negalima filmuoti prieš startą. Ar galima? Tai mašiną filmuok, ne mane. Mašiną filmuok, gerai, tai ne filmuok tave. Jo. Klausyk, Davė, papasakok trupučiuką apie automobilį. Žigulys. Ką čia kalbinai savo lenktynininkam, pasakai apie turbiną kažkokią? Papasakok, biškį plačiau. Nu, yra mašina toks dalykas, turbina. Bet Žigulys šiaip nebuvo niekada gyvenime. Buvo, kai buvo apie žodį zilinis motoras įdėtas. Bet ne. Bet ne ketvirtam. Ne, bet ne ketvirtam. Eksperimentą tokį padarėm. Paskutinis galingumo spaudimas su turbina. Nes vis tiek tu X1 klasėje buvo ir praeitais metais, tai... Aš buvau, taip, bet aš esu ištikimas Žiguliui ir ištikimas jo konstrukcijai ir jo motorų ir viską. Ir man nelimpa tie sakymai, kai sako, tai dėk kitą motorą, ką tu čia užsiemi, tai jis ten toks ir toks. Nevelni, aš esu konstruktorius, noriu įrodyti ir sukonstruoti taip, kad jis važiuotų dar greičiau ir geriau. Nu, nesuspėjom, kai jis laikė viskas reguliuoti, pavyko 200 arklių padaryti ir 300 sukimo momentai. Kaip sekasi su šitą automobiliu važiuoti? Gerai, labai greitas automobilis. Kaip kačerginiai sekasi testai? Labai kratė. Nemuno žiedas nelygus. Bet tai Palangoje irgi nebus kitaip? Ne, Palanga šiek tiek yra lygesnė negu Nemuno žiedas. Bet čia yra tiek erdvės reguliavimo, kad mes be problemų ją davėsim taip, kad jinai važiuotų labai šauniai ir kopijuotų kelią. Lenktyniavom, vadovas neleido matuotis laikų. Pala, tai ką jūs čia darot Palangoje, jeigu nelenktyniavom? Čia lenktynės pas mus. Mes tarpusavį nelenktyniavom, nes po to, žinot, jeigu mergina aplenks jos, tai tada jie mazartas užvirs ir sudaužys mašiną, dar tai saugojom komandą. Pas mus čia toks stupi Donatas Ivaraskas, tai šiaip lenktyninius automobilius visi vežasi ant vežimėlių, o šitas kažkodėl pats vairavo, nežinau, ką jis darė, tai paklausim. Patys geriausi savo chodų varo. O kodėl tu taip važiavai ir dar taip lėtai? Taupiau kurą. Čia vadinasi apkatkė? Panašu, pritrinėm stabdžius, pritrinėm golius. Šiaip jo, bandėm privažiuoti, kad viskas būtų gerai. Nu tai viskas gerai. We are better prepared than other years, yes, for certain. You know, we are getting more and more experience of working in foreign countries. Although we think Lithuania is home to us these days and very much enjoy it. Yeah, we find more and more people helping us and where supplies you can get in a hurry. So we are getting there. I mean, for instance, this morning, one new alternator, generator, it failed. Brand new, 1 hour old. It wow. Failed. Why? Why? You know, but anyway, we've now been into Klaipeder and had this fixed. We have a spare anyway, but obviously we may have another one fail in the next day or two. So we are very excited about the race. We have the big car, Zach, is in the 10-hour race. And we have three historic cars, the Sierra, Winston, and the old Mark 1 Escort. So some good cars, and it will be a chance for myself and my two tons to race each other. So this will be very exciting for us. When years gone by, okay, we rally against each other, against the clock, but that's not racing. So I very much look forward to this, very much.
Eric, you're born to be quick. We're going to do our best to be quick, but it's long race. It's maybe a lot of rain. We don't know it. So we're going to see. We do our best, that's for sure. Maybe better than last year. But I mean, your second name is Quick, so you must be quick. No, my second name is Kvik. But it sounds very similar. Yes, yes, that's true. Driftas patinka? Ne, ne itin. Bet turėtų būti daug jo šį savaitgalį. Tai lietinės padangas tam skirtas ir sportinis, kad išvengto drifto, bet bus kaip bus. Čia yra lenktynės, čia yra išskirtiniai automobiliai, iš tikrųjų, kur jie reikalauja kitokio komforto važiuojant. Labdieną. Ką čia realistai daro 1000 km lenktynėse? Ai, pasiklydom. Važiavom į Estiją. Kur bėgi, Marčiu? Martynas lebėsi, kai visada nenori kalbėti, ne? Važiavom į Estiją, atvažiavom į Palangą. Orą. Tai čia kaip Matijos Šaitės, ne? Nu, ne visai. Mažiau įvykių turėjom negu jisai. Eivydas, čia Martynas. Čia? Mindaugas. Radau vairuotojus du savo. Nežinau, su kurio dabar ralį. O tai kalbėsi visą 1000 km ar pasikeitinėsi irgi? Nieko aš nekalbėsiu. Su jais tu bandėjai kada kalbėti varžybų metu. Nu, tu tai esi bendis. Ne, Mindaugas dažniausiai su mumis kalbasi, mes tai tylim, kai važiuojam. Nu, man viską pasakė. O papasakokit trupučiuką apie automobilį. Matėm, atvežė. O važiavot nors vieną ratą? Ne, nevažiavom dar. Visai visai nevažiavot? Ne. Geriem nereikia, silpniem nepadeda. O jūs tarp gerų ar tarp silpnų? Ar... Tai aš tarp gerų. Pažiūrėk, kaip atrodom. Klausyk, Deivį, Martynai, jūs niekada nesat važiavę lenktynėse atvirų automobiliu, o tai žada lyti visą savaitgalį. Jau, Deivis, tai kad važiavęs atvirų pietų priekinių stiklų. Be priekinio lango važiavęs visai blambiai. Jo, jo, mano net saulės akinius sudaužė, be priekinio lango važiavęs. Jokių problemų galiu pasakyti, dar fainiau. Vėdina, ne, ten karšta. Bet ir valytuvų nėra, jūs ten turi tų celofanų, kurie keičiasi kaip Schumacherio šalme? Su liežuviu, tai prabrauksim per langelį. Turi ilgą dvi šakį? Turėsim tų plevelių, bandysim nusilupti turbūt. Aš nežinau, ką pasakyti. Naujas automobilis. Uždaug nors patreniruočiau į klausimą. Tai nei vieno rato nesat pravažiavę? Ant simuliatoriaus tik tai. Pasirieška. Kas ten pas jumis pakabinta? Ha, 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 ha.